Gerą trečiadienio vakarą, bet taip Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai. Netrukus čia tiesioginė transliacija iš Kėdainių arenos ir visai netrukus čia prasidės dvikova tarp Kėdainių Nevėžio ir Kauno Žalgirio komandų. Dabar pataiko tik vieną iš dviejų. Kavaliauskas pirmieji, jo prisilietimai prie kamuolio, puikus perdavimas ir Aaronas Vaitas. Šis gali bandyti žaisti prieš Balašovą, tą ir daro Antanas Kavaliauskas ir dar du taškai. Ar yra pakankamai svarbus momentas Nevėžiui ir Adonte Parkeris tą supranta. Atsako, tai dabar jau 7 taškus savo sąskaitoje turi Parkeris, šiaip šiame sezone vidutiniškai pelnantis po 13 taškų, o toks ir ateityje taps labai aukšto lygio žaidėjų. Čia Mineto metimas netaiklus, prisidėjo prie to aišku ir Deonas Thompsonas, bet vis tiek Mineta. Jokubaitis, jo reidas po krepšiu ir sudėtingą metimą pataiko Rokas Jokubaitis. Na, Kundes skiria atakos laiką ir kėlinio laiką ir uždaro tą kėlinį Gabrielius Maldūnas taikliu metimu. 37-51 Kauno Žalgiris po dviejų kėlinių pirmauja. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Reikia mesti Grigoniui, metą ir 2 taškai su pražanga. Štai taip. Grigonis. Na, šiandien rungtynės bent jau pirmoji jų dalis turbūt kiek sunkesnė nei savaitgalio mačius. Kviečiasi pas save Saidą Herstą. Herstas kurį laiką yra sustojęs, dabar laisvas iš toli ir pataiko. Ten čia Kavaliauskas ir numuša. Numuša nuo lanko šokinėjantį kamuolį Tanevėžis, Kauno Žalgirio kontrataka. Ulanovas ir dar du jo taškai tęsia savo super. Voltersas, Deivisas ir Tomasas Volkopas. Varnas iš toli. Na ir atsidarė Martino Varno. Yra pranašumas. Junakovičius, jo klaida, Tomasas Volkopas. Perskaitė šį varžovų sumanimą. Volkupas kaip gražiai išmaudo čia. Grįžtant parketo, pirmą kartą ant jo pasirodo ir Lukas Uleckas. Čia Deonas Thompsonas. Nevėžis užtikrintai. Miniotas ir jo dėjimas. Kelia dabar iš savo vietų Kėdainių arenoje susirinkusius ir galius Miniotas. Thompsonas ir dar vienas galingas jo dėjimas į krepšį. Nesiryšta atakuoti Kavaliauskas, bet gali žaisti pats. Ir pavyksta. Pavyksta Antanui Kavaliauskui įveikti varžovų gynybą. Na, štai gali. Miniotas, jo dėjimas. 102-70. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.